aišku, visi mėgstam greit kažką paruošti, nebekreipiam dėmesio, vat gaila, iš tikrųjų, ir dabar tokią svarbą matau pasigaminti savo maistui, nes visai kitaip, kaip pats gaminiesi, visai kitaip ir suvalgai, ir jautiesi visai kitaip, tai taip sakant, nepagailėkit to laiko, išmokit greitai gamins, greitpuodžius nusipirkit, sakant, nepagailėkit laiko savo sveikatai, nes tas laikas atsipirks jums, nereikės eiti ligoninės taip dažnai. Tai va tas va ir yra, va, investuojam čia skaniai pavalgyt, įsilieti veiklą su šeima, kartu gamint ir nebereikės tiek daug vaikščioti tas ligoninės, tai va taip ir kompensuojatės tas laikos. Mes, va, sveiki, čia Justas Grigaliūnas. Kiekvieną dieną pasakoju, kaip rasti paprastus sprendimus mūsų problemams. Esu išė klasikinis hatha jogos mokytojas, inžinierius ir projektų vadovas. Jeigu esate naujas žiūrovas, galite palikti kokį nors klausimą ir aš padarysiu filmuką apie tai, apie labai įvairias temas čia kalbėsiu, tai taip sakant, nesivaržykite ir klauskite ir užsiprenumeruokite kanalą bei paspauskite varpelį, kad nepraleisti ateinančių įrašų. Šios dienos tema yra vis dar apie kūno valymus, nes gavau daugiau klausimų apie tai, pasakojau, kaip badauti, kaip nebadauti, kaip valyti organizmą, kaip nevalyti ir kalbėjau apie protarpinį badavimą, tai yra toks dalinis valgymas, šiek tiek kitoks, tiesiog du kartus dienoje valgymas, tai šiandien daugiau apie jį pakalbėsiu, nes tiesiog buvo tokie klausimai, kad jūs tai čia tiek daug visko pasakojai, bet nepasakai va tokių smulkmenų. Tai dabar bandysiu detaliau tai papasakoti, ką reikėtų valgyti, nu ne tai, kad ką reikėtų, bet tai kaip aš valgau, jūs galit pritaikyt kažką savo, čia ne tai, kad kažkokios taisyklės ir viskas ir tik taip galima yra, daug visko. Tai, taip sakant, pasirinkite patys, man tai veikia. Taip sakant, jau kūnas mano atsistato labai ganėtinai gerai, tai galite išbandyti kažką. Tai šiandien pakalbėsiu daugiau tokiais trim aspektais. Pirmas toks trumpas apie tą detokso, ką kalbėjau, mini vaisių detoksas. Ir ką valgyti? Tai tiesiog valgyti vaisius. Kiek ko valgyti, jau patys spręskit, patys žiūrėkit, kiek jūs alkani, kiek jums reikia tų vaisių. Galite pasižiūrėti, paširnagiai yra filmukai apie vaisius. Ten galėsit atsirinkti, kol kas jie angliškai, man atrodo, jie gal neišversti, gal tik pagrindinis vaisių. Tai aš įdėsiu nuorodas čia aprašyme įrašo. Tai galit pasiskaityti, pasižiūrėti apie vaisius, kaip atsirinkti. O taip, tai geriausiai vaisiai yra, kokie yra dabar pas mus. Ir dabar ką, pas mus nėra vaisių. Nuo praeitų metų šiek tiek yra uogų bus, bet taip, tai vis tiek reiktų tada susirasti, iš kur tų vaisių yra. Kuo geresnės kokybės ūkininkų. Ir jeigu rasit kokį ūkininką, kuris turi praeitų metų dar vaisių, vis tiek bus gerai, nes tikrai įmanoma obolius ilgai išlaikyti. Aš netgi pamenu, birželio mėnesį valgydavau obolius praeitų metų, kurie išlaikyti. Tai taip sakant, galima bandyti surasti tose ekologiškose grupelėse, žaliavalgių grupelėse, veganų, vegetarų grupelėse, galit pasiklausti, ar turi kas nors, kur nors vaisių kokių, tai vat galit tenai surasti. Tada kitas toks patiekalas yra detoksui, bet ten jis jau mūsų toj specialioj detokso programai, ten jau visa programa, tai vat, taip sakant, ten jau viskas yra sudėliotas smulkmeniškai, tai reikėtų tą visą programą pasiimti ir tada būtų jau specialus patiekalas detokso. Tai va, apie detoksą, va taip trumpai, taip sakant, irgi nepersivalgykit, net ir vaisiais, bet kas yra labai sveika, jeigu darysit per daug, tai irgi taps nesveika, tai taip sakant, nedarykit tos klaidos, kaip aš, pavyzdžiui, žaliavalgiau ir kalną visokių sėklų valgydavau, kalną saulėgražų, pavyzdžiui. Labai skanu, labai fainai, labai daug visko energijos, bet tai išbalansuoja mūsų kūną. Tai nedarykit tokių klaidų.
taip sakant, viską proto ribose, tai man širdnagėlė papasakojo, sako, tu čia taip suvarysi visą kūną, nu ir buvo prasidėjęs toks išsibalansavimas. Atrodo, čia žaliavalgiškai viskas sveika ir gerai, bet tai reikia tinkamai tai daryti, tai va dėl to neinam į kraštutinumus. Toliau, tai va, galit pasirinkti vieną dieną savaitę ir pasidaryti tą mini vaisių detoks ir bus jums labai gerai. Toliau, kas dvi savaites galite pasidaryti ekadašę. Jeigu esate vatas žmogus, galite pasidaryti testą, jeigu nežinot, kokia jūsų doša, koks jūsų kūno tipas, irgi bus nuoroda. Aš, pavyzdžiui, vatą tai irgi valgau vaisius iš ryto. Per ekadašę anksčiau nevalgydavau nieko visą dieną, bet dabar valgau vaisius. Tai jūs irgi žiūrėkit, vaisių tai tiesiog salotas mes darom, aš tai nenoriu salotų daryti, bet širinagi sako, aš mėgstu salotas. Nu gerai, tai ir supjaustam vaisius, tai ir gaunasi toks bliudelis ir dar atskirai kokių bananų paimu, man labai patinka. Čia gerų yra bananų. Tai rimi būdavo Lietuvoje raudonė, irgi yra geri, raudonė, tada mažučiai geri ir labai dideli tokie oranžiniai. Tie vidutiniai, kur visur, tai jie iš tikrųjų tiesiog užkimš skrandžiai. O vat jeigu norit, kad tikrai, vat, tai vat būna tie raudoni, mažučiai ir dideli. Tai va jie ir visai kitas skonis ir visai kitaip jausitės, kai pavalgysit. Tai va, tai kažką pasirinkit, va, ką, kas jum va jaučiat va, gerai. Toliau ekadašio valgymas. Tai pavyzdžiui, vakarienė. Vakarienė, kas valga, tai pasidarykit paprastą vakarienę. Yra čia Sadguru toks receptas ekadašio vakarieniai. Daug visko ten yra. Fainų tokių ir pasigamint galima. Labai gerai papaja, taip sakant, užbaigti ekadašio, užbaigti badavimą labai gerai su papaja. Lietuvoje brangios būdavo Lidle. Būdavo gerų ir pigių. Ukmergiai, kituose miestuose kartais būdavo pigių, kartais brangių, šiaip tai jos labai nežmoniškai brangios, tai labai brangu, geriausia bandyti užsiauginti gal aukščiai auga, tai medis toks didžiulis užauga medis ir su daug tų papajų, tai galit nusipirkti vieną papają, galit pasisėti sėklų, kiekvienoje papajoje yra, žinau, ten apie 100 gal sėklų, tai vat galit susidžiovintas sėklas ir pasisodinti ir išauks papaja. Nežinau žiemą, kaip čia jos laikysis ar ne, čia vis dar auga žiemą, aišku, sniego čia nėra, bet gali ir užaugti, nežinau, reikia pripratinti kažkaip tą augalą, nes taip brangu pirk, tai va, tai labai gerai papaja. Toliau tiesiog tuos receptus pasižiūrėkit, nu, valgykit kažką normaliai, paprastai. Galit lengviau, jeigu nesinori. Man kartais nesinorėdavo, iš tikrųjų, dar po visos dienos badavimą, kad aš jau kartais net nesinorėdavo, nes tiesiog kūnas prasivalo ir kažkokia nauja energija pas tave ateina ir tiesiog turi energijos ir nebūdavo to noro. Tai šiek tiek lengvai salotų, kažkokį lengvą kruopų, kokių galit skaldytų kviečių, pasidaryti kažką va tokio va lengvo. Ir ar daržovė, ar sriuba. O jeigu jau rimčiau norit pavalgyti, tai jau ir pupelių galit išsivirti, ir avinžirnių, ir daug visko, taip sakant, variantų yra. Čia, taip sakant, labai jau atskira reiktų didelį įrašą daryti apie tai, apie receptus. Tai va, tai čia va, tokie valgymai per šituos ekadašius. Čia gavosi visai netrumpas įrašas, tai gal padarysiu atskirą įrašą protarpiniui šitam badavimui. Tai dabar dar daugiau pakalbėsiu tada apie šitą ekadašį. Per ekadašį svarbiausia gerti skysčių pakankamai, kaip ir visada visos dienos, irgi nepersiger, nesirpčiat, nes va tada sunku organizmui sirpčiajimas po truputį nieko gero, palaukit, kol ištrokšit, tada gerkit stiklinę, dvi stiklinės, kol troškulys nueina, vėl laukit, kol ištrokšit. Taip sakant, nereikia visą laiką tampytis butelių su savim, nenumirsit, nedėkumui esat. Tai va, paprastai, va, iš tikrųjų, va, mūsų šitos visokios bėdos,
ateina todėl, kad padarom sudėtingai šituos visus reikalus, o kažko, su, taip sakant, paprastus dalykus padarom sudėtingus ir va tame ir gaunasi tada bėda, nebesuprantam, nebežinom, ką daryti. Tai va dėl to reikia paprastai ieškoti, paprastai sprendimų, kaip va, čia išspręs šitas mūsų sveikatos problemas ir visas kitas problemas, nes, nu, iš tikrųjų, yra tų paprastų, aišku, yra ir sudėtingesnių visokių metodų ir tų detoksų ir visko ir programų, jos irgi gerai, viskas. Iš ten, kur gerai, iš kokio gero šaltinio, tai jos žinoma geras ir reikia naudoti. Gerai bus. Bet yra labai daug ir paprastų dalykų, ką daroma, kaip tas sekadešis. Vat, nevalgai pusryčių ir pietų ir kūnas valosi. Ir viskas paprasta. Nepersivalgom, valgom laiku, gerą maistą, gerai paruoštą, aišku, visi mėgstam greit kažką paruoštai, nebekreipiam dėmesio, vat gaila, iš tikrųjų, aš dabar tokią svarbą matau pasigamint savo maistui, nes visai kitaip, kaip pats gaminiesi, visai kitaip ir suvalgai, ir jautiesi visai kitaip, tai taip sakant, nepagailėkit to laiko, išmokit greitai gamins, greitpodžius nusipirkit, daugiau receptų mes padarysim, nes va su greitpodžiu ir labai greitai. Ir tokių ilgesnių receptų su to greitpodžiu, kartais užtrunka ten tie pukšėjimai 10-15 minučių, laukt, kol garas išeina. Bet taip sakant, nepagailėkit laiko savo sveikatai, nes tas laikas atsipirks jum, nereikės eiti ligoninės taip dažnai. Tai va tas va ir yra, va investuojam čia skaniai pavalgyt, įsilieti veiklą su šeima, kartu gamint ir nebereikės tiek daug vaikščioti tas ligoninės, tai va taip ir kompensuojate tas laikos. O mes va sėdim, nieko nedarom, valgom bele ką ir galvojam, kad va čia sutaupysiu laiko, daugiau nudirbsiu darbų, jeigu čia va, ai, ką čia jogą daryti, taigi laiko švaistimas. Bet vėliau reikia eiti vaistinę, reikia eiti ligoninę, reikia laukti ligoniniai, ilgos eilės būna. Aš tiek praleidęs tose ligoninėse, tai man tikrai atsibodo užkniso ten sėdėti. Galvoju, reikia čia kažką daryti, reikia kažkaip čia paprasčiau turi būti, anksčiau taip nebūdavo. Tai va tiesiog reikia kažkaip paprasčiau žiūrėti šitus visas mūsų problemas. Iš tikrųjų beveik visose situacijose yra kažkokie paprasti sprendimai. O tame ir yra reikalas, reikia tiesiog šiek tiek pristabdyti arklius, neskubėti imtis veiksmo kokio nors ir tiesiog pasižiūrėti, kaip kuo paprasčiau padaryti tai. Tai va su tais valgymais irgi čia daug kas man rašo, jūs tai kaip čia valgiu, kaip čia ką. Paprastai reikia žiūrėti. Va, gamta duoda, valgom. Ką, Lietuvoje nieko neduoda šalto. Reikia pasižiūrėti, ką kituose kraštuose žmonės valgo, nes paprasčiau žiūrėkite į gyvenimą, rasit labai daug sprendimų. Aišku, čia aš jums papasakosiu visokių tų paprastų sprendimų ir tų tokių situacijų, kur mes sukomplikuojam, kaip su tais maistais, ką valgyti anksčiau, aš taip sukomplikuodavau, bet taip atsipūti, vat kas lėkštėj, tai ir valgyk. O man deduka sakydavo ir Sadguru sakydavo, abudu taip pat. O kas į lėkštę ateina ir valgyk. Čia kaip viena tokia istorija labai, labai patiko man, kuri labai daug pakeitė. Tai jis buvo vienuolis kažkoks su savo mokiniu. Jie eina, jie prašo išmaldas, maisto. Sėdi ir jie valgo tik tai, ką žmonės duoda, tie irgi samanai. Tai va, sėdi, bliudelį turi ir į mokinio lėkštę pukšt mėsos gabalas, o jie mėsos nevalgo. Ir mokiniais dabar pasimetė. Taisyklės yra dvi. Nevalgyk mėsos, nes esi dvasingumo keliai, ir valgyk tik tai, kas įdėta į bliudelį. Ir tas mokinys jau nebežino, ką dabar daryti. Valgyk tik tai, kas bliudelį, bet negalima mėsos. Ir viskas. Ir nežino, pasimite, klausia mokytoja, ką daryt, ką daryt su šito mėsos gabalu. Jis sako, žiūrėk, tas žmogus netyčiai dė, šiaip žmonės žino, kad šitie žmonės dvasinėme kelyje, jie mėsos negali, tai ir stengiasi neduoti ir neduoda.
per kažkokią atsitiktinumą tai papuolė. Tai sako mokinį, kaip dažnai suvalgyk tu tą mėsą, nes nenumirsi nuo tos mėsos. Ir taip sakant, kaip dažnai tau atsitinka tokia situacija, kad mėsa į bliudelį įkrenta. Tai va, tas ir yra. Aišku, aš nesakau, valgyk ir mėsą. Jam netyčia papuolė. Kaip man kažkada, nu, grįžau iš Indijos, nuvažiavau į šeimos šventę. Nu, tradicinė šventė, žinot, koks būna stalas. Aš jau vegetaras jau kelis metus ir žiūriu, kažkoks skanėstas padėtas, panašu, kaip koks apkepta daržovė kokia nors. Įsidėjau ir visi žmonės tik, o, aš taip kramtu ir supratau, kad čia mėsa. Bet po to pagalvojau labai, kas gamina maistą, jiems yra labai skaudu, jeigu kas nors išspjauna jų maistą. Nu tai ir sukramčiau aš tą kasnį, nurėjau ir, nu ir ką, ir nenumeriau, aišku, ten praktikos šiek tiek meditacijos sunkiau einasi, nes tai paveikia, bet turim išlikti žmogiški. Turim išlikti žmogiški, ne tik žiūrėti savęs. Turim išlikti žmogiški, kad kitų žmonių emocijų nenuskriaust. Va tokie paprasti mūsų veiksmai, kaip kažkoks nepriėmimas labai. Taip tai žinojo jie, kad aš nevalgau ir jau ten giminaičiai jau viskas tvarkoja su manim. Bet jeigu įsidėčiau ir išspjaučiau, va tada jau būtų skaudu. Nu tai įsidėjau su valgu, norėjau, nu ir ką, ir nieko tokio. Nu tas va ir yra, nereikia eiti kraštutinumus, turime išlikti žmogiški, paprasti žmonės ir žiūrėti, kaip gerinti gyvenimą, paaiškinti tuos dalykus. Va, paaiškinau, kodėl nebevalgau mėsos, man tai dėl sveikatos. Ir viskas žmonėm aišku. Darau jogą dėl sveikatos, ne dėl to, kad pakvaišęs kažkoks. Sveikatos, nu ir dar visokių yra dalykų jogiškų šitų. Tai va taip ir yra, kai žinom, kaip paaiškinti, kodėl jie kada aš jį darom. Pasakom, dėl sveikatos. Žmonės supras tada, a, sveikata gerai, jeigu tu dėl to, kad noriu nušvist. Ir viskas galvos pakvaišęs, kad tu čia nusišneki. Tai ir bandys trukdyti tavo ir tikrina tada žmonės, baksnoja tave visai psichologiškai, emociškai. Na tai kaip, na va, duodi paprastą, o dėl sveikatos. Ar dėl kažko. O tada žmonės supranta, nes o sveikatos žmonės supranta. Ar geros savijautos ir viskas. O dėl to man tada žmonės ir padeda tą jogą daryti, va, sako, o jūs tai ir tau nereikia meditacijos padaryti. O, nes sveikata. Tai va taip, va, paprastai, raskim tuos paprastus tokius būdus, kaip, taip sakant, lengviau gyventi. Ir tada bus daug lengviau. Tai va, tai palikite komentarą, ar buvo naudinga šita kokia informacija, ar bandot naudot kažką, ką čia kalbu. Kokį klausimą dar palikite ir sekančiame filmuke bus apie protarpinį badavimą, ką valgau, kaip ką ten darau ir žodžiu, kas ten per visas reikalas. Tai užsiprenumeruokit kanalą, paspauskit varpelį, kad nieko nepraleisti ir iki rytojaus.